tokie drebėjimai likai yra, bet ne taip žiauri. O kiek va taip maksimaliai kyla? Oh. Kažkas įdomaus. Va, gazo duodi, blema, jisai varo iki žemės, atsitinka, šoka. Toks super lėto dragavimas. Ne, gal čia kitaip ir daugiau jėgos galėtų būti. Arba masė gal mažėtų, bet ne, masė čia nėra didelė.